Vieni žmonės nori kurti verslą todėl, kad tai yra smagu visų pirma. Na, svarbiausia, tai manau, yra nepriklausomybės jausmas. Žmonės nori patys kontroliuoti savo likimą, savo pinigų šaltinį, nepriklausyti nuo darbdavių, tėvų ir panašiai. Šiandieną, kai mes paklausė, Algimantai, kada tu dirbi, aš sakau, niekada, aš tiesiog gyvenu savo gyvenimą. Ir man būna labai sunku, būna labai, sakykime, daug stresų, įtampų, bet iš principo aš labai džiaugiuosi tuo, ką aš darau. Ko trūksta jaunam žmogui, kad pradėtų savo verslą? Aš manau, kad trūksta įkvepiančių pavyzdžių. Žinoma, labai svarbu yra tinkama aplinka, tinkami žmonės, nes tai daro didžiulį įtaką verslui, pačiam žmogui. Na ir žinoma, reikėtų neabejotinai pradinio kapitalo ir pinigų. Vieną niūrų lapkričio vakarą sėdėjome su draugu Tomu ir žiūrėjome filmą Across the Universe. Ir to filmo metu mūsų galvose užgimė ta pati idėja, kad laikas daryti hipišką barą, kurio Vilniuje dar nebuvo, ir pradėjome mąstyti, kaip tai padaryti. Kiekviena idėja prasideda nuo to, kad reikia ieškoti pinigų, kaip tai padaryti. Ir pirmiausia, iškopėjome giminės ir taip toliau. Giminės nelabai patikėjo, kai aš tėjau ir paskiau man tik 50 tūkstančių litų, kad padaryčiau barą. Sako, eik ieškok kitur maždaug. Jaunas verslas, jisai gali gauti kompleksinę paramą, tai yra gauti ir verslumo skatinimo fondo paskolą, tai yra paskola iki 86 tūkstančių litų. Gali gauti palūkanų kompensavimą, tai yra 95% palūkanų kompensavimą, kas reikštų, kad paskola suteikiama visiškai be palūkanų. Ir iš tikrųjų, tam, kad nereikėtų keisti tėvų buto, namo ar kito turto, sakykime, kad gauti tą kreditą daug lengvesnėmis sąlygomis, yra naudojamasi iki 80% Invegos garantijų. Ką reikia daryti, norint gauti finansavimą pagal šitos priemonės? Na, Invega administruojamos priemonės galbūt ypatingos tuom, išskyrus palūkanų kompensavimą, kad nereikia kreiptis tiesiai į Invegą. Šitų priemonių veikimo principas yra toks, kad Invega sumodeliuoja priemonę, atrenka finansinius tarpininkus ir tada jau verslininkas turi kreiptis į tuos finansinius tarpininkus. Tai jeigu kalbėjau apie verslumo skatinimo fondą, tai reikėtų kreiptis į kredito unijas, kurių sąrašas yra prieinamas centrinės kredito unijos tinklapyje. Kaip jau minėjau, 57 kredito unijos, kurios gali suteikti mikrokreditą. Jeigu kalbėsime apie lengvatinės paskolas, tai reikėtų kreiptis į bankus, vėlgi, kurių sąrašas irgi yra prieinamas Invegos tinklapyje. O jeigu verslininkas norėtų pasinaudoti paskolą iš kredito įstaigos arba leasingo kompanijos ir pasinaudoti garantiją, tai tokiu atveju vėlgi reikėtų ne atskirai garantijos kreiptis į Invegą, o būtent ieškoti sprendimų finansavimo suteikiančioje institucijoje, tai yra arba banke, arba leasingo kompanijoje. Apie paramą iš visų žinojame, apsilankę Litexpo parodoje Versli Lietuva. Nukeliavome į kredito uniją ir aiškinomės, kaip tai gauti. Jie mums davė šabloną, verslo plano formą, Excelio formatą, kurią reikėjo išpildyti, kur reikėjo apskaičiuoti labai daug dalykų, tokių kaip įrengimo kaštai, darbuotojų algos, nuoma, komunalinės išlaidos, žaliavų užsipirkimo išlaidos ir taip toliau ir panašiai. Kredito unijoje dirba tokia labai faina moterėlė Ramunė vardu. Ir ji labai maloniai ir su mumis bendravo, nors pati lankosi Panteros ir jai hipiškas baras yra labai toli nuo suvokimo ribų. Bet ji mums labai geranoriškai padėjo ir pakonsultavo, kurioje vietoje pas mus yra spragos plane. Ir mes tiesiog buvom verčiami eiti ir išsiaiškinti. Kadangi labai norėjom tą barą padaryti, tai teko ir aiškinti. Išsiaiškinom daugybę dalykų. Pradžioje, kad visa paskola būtų skaidriai išleista, mums reikėjo tos
mūsų planuojamus 86 tūkstančius litų, kuriuos leisime pagrįsti, kuriuos išleisime tiksliai ir tvarkingai. Truputį užtrukome, kadangi reikėjo vienas kitą paraginti, dažnai sviro rankos, bet kai vienas nebenori, kitas vis dar nori ir tokiu būdu vienas kitą mes labai palaikėm ir pastūmėm, kad iki galo tai padarytum. Ir po 3 mėnesių jie sakė, okei, eikite, pasidarykite savo remontus, tada mes teisim pažiūrėsim, ar jūs pasidarėt remontus ir tada mes jums duosim paskolą. Paskolos netgi niekas rankas neduoda, paskola leidžiama taip, kad tu ateini su sąrašu, ką tau reikia nusipirkti, nuneši kredito uniją iš ankstinio faktūrą ir tada jie apmoka, tiesiog tu net nelieti tų pinigų. Ir kadangi tai yra jaunimo verslumo skatinimo programa, palūkanų mes neturime jokių. Mes tą paskolą gauname be palūkanų ir tiesiog vat... Tai pirmiausia būtų mikrokreditai ir pagrindiniai jų privalumai, kuo jie skiriasi nuo kitų, tai yra, kad suma yra iki 86 tūkstančių. Tai yra investiciniam arba apyvartiniam lėšom ir terminas yra iki 5 metų. Tai nepriklausom, ar jūs investuojat, ar jūs skiriat viską apyvartiniam kapitalui finansuoti, tai yra terminas 5 metai. Kitas privalumas yra, kad jeigu jūs esate moteris verslininkė, tai jums palūkanos yra sumažintas 1 procentiniu punktu, palyginti, kas yra standartas. Trečias dalykas yra, kad nėra taikomi įsipareigojimo, aptarnavimo ir išankstinio grąžinimo mokesčiai. Ir ketvirtas dalykas yra, supaprastinta tvarka, jeigu mes žiūrėsime į užstato santykį su paskola, tai jeigu standartas yra, kad mes finansuojame nuo turto vertės 70%, tai šiuo atveju finansuotume 85%. Ir tai yra tikrai išskirtinis produktas, lyginant su kitais, ką mes turime rinkoje. Kitas produktas, kuris yra irgi išskirtinis nuo visų, tai yra, kad mes teikime paskolas ir mes jiems taikome patys kaip užstatą, kaip garantą. Tai yra Europos investicijų portfelio garantija, kuri yra iki 80%. Ir jeigu jums neturite, tarkim, nekilnojamo turto, trūksta įkeitimo, galime mes patys priimti sprendimą, kad iki 80% mes jums garantuojame paskolą ir jums bereikės 20% nekilnojamo turto įkeitimo ar kito turto įkeitimo. Pradžioje reikėtų yra dokumentų, tarkim, pagrindinis sąrašas, kuriuos reikėtų išsipildyti. Tai yra paraiška, tai yra verslo planas, tai yra finansai, jeigu veikla vykdai, jeigu nevykdai, tai yra prognozė. Tai yra įkeičiamas turtas, kurį galima būtų už paskolą įkeisti bankui. Mes turime tikrai nemažai patirties, projektų svarstome kasdieną, sakykime, tiek naujus, tiek, žinom, dirbam su veikiančiom įmonėm. Tai tikrai galim, jeigu nesutarti dėl finansavimo, bet tikrai duoti naudingų patarimų. Visų pirma, reikalingas didelis tikėjimas. Tikrai turi to norėti. Čia kaip su metimu rūkyti. Jeigu nenori mesti rūkyti, tai niekas tavęs neprivers mesti rūkyti. Turi pats tikrai norėti ir verslas gazinantis dalykas, aš sutinku, neaišku, kaip ten bus, nei vienas įmonės nesam valdę ir neįsivaizduojam, kaip teikti, kaip bendrauti su darbuotojais, kaip dar kažką daryti. Bet viskas yra išmokstama.